ka, aš nežinau, pajudint kažkaip tai galima čia. Vyra! Čia jau gerai. Per tiek metų dirbo su virintoju visko. Tik esu dirbęs kitokius darbus, bet va taip pirmą kartą taip teko šitą dalyką atlikti darbą tokį padaryti. Kas ant bus prisiminimui, kaip sakant. Čia turi įlysti tie varžtai, bet jie dabar kaip nusinkuoti. Juos reikėjo prieš tai. Lapė yra sunki, netoli 9 tonų. Aukštis jos apie 7 metrus, ilgis 26 metrai. Įdomu tai, kad ji padaryta iš tokių mažų žvinelių. Tai daugumo yra gamybos atliekos. Čia net nežaisti. Ir sportininkai taip pat turės lakstyti. Paskui visi labai geras. Tokie dalykai. Žasys. Todėl, kad iškart pasidaro eilinis toks skulptūrinis variantas. Matote, yra įvairių nuomonių iš viso, sakykime, autorius visas skulptūras, mieste jų daug yra padaryta, daro iš metalo, tai vėlgi yra, vieniems patinka, kitiems nepatinka, bet aš galvočiau, kad tai yra kūrinys, kuris turi išliekamąją vertę ir, na, stovės tam tikrą metų laiką, galbūt bus įvairių nuomonių, bet šiandien vis dėlto geriau miestą puošti, kad ir lapėmis, kad ir kitais, negu kad iš viso nieko nedaryti. Sudėtinga gal buvo dėl to stabilumo lapės išspręst konstrukciją, nes visi sujungimo taškai gavosi viršui. Kada kojos gan išartos plačiai, mes reikėjo sujungti viršui ir dėl to bijojom, kad neprarasim stabilumą. Žinoma, kuo daugiau aš sutikčiau, nu gražiau atrodytų pakrantė visą, nors jinai taip graži. Nu labai originali, man patika, nors aš iš tolo tik pažiūrėjau jie. Mecenatai. Aš manau, kad miesto įvaizdžiai tai yra reikalingas dalykas. Ir turistams, ir jaunimui, ir bendrai miesto papuošimui, ir miesto dvasniaurai. Juk mes kažkart atrandam kažką tai naują, gerą.